Kauno Žalgirio gerbėjų kol kas dar negalime pradžiuginti tuo, jog yra aiški komandos sudėtis, kol kas mes dar negalime įvardinti tų krepšininkų, kurie tikrai žais arba nežais Kauno Žalgiryje kitą sezoną, tačiau jau dabar aišku, kad Kauno Žalgiris bus kitoks. Pradėkime nuo trenerio. Ilijas Zurosas ir jo trenerių štabas dabar yra Kauno Žalgirio vairininkai. Tai yra žmonės, kurie mums pažįstami, bet kuriuo atveju galbūt išskyrus naująjį Ilijas Zuroso asistentą iš Graikijos, o kita vertus tiek Gintaras Krapikas, tiek Saulius Štombergas, tiek Zurosas treniravęs komandą 2011 metais mums yra gerai žinomi specialistai. Na, kalbant apie Gintarą Krapiką, jo šiandieną čia dar nėra ir tai yra aiškus faktas, jog treneris dirba ir dirbs iki rugsėjo 22-osios su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė. Pritasmenė yra dar vienas Žalgirio trenerių štabo narys, taip pat sugrįžo su liktuo, jog prie komandos vėl prisijungė senas geras, dabar galima sakyti, direktorius Paulius Motiejūnas, kuris perėmė komandos vairą, perėmė ir komplektacinius darbus. Šiandieną Kauno Žalgirio gerbėjų stovyklą pasiekė nauja ir galima sakyti bene džiugiausia tarp sezonio naujiena. Na, džiugiausia ar nesunku pasakyti, bet kad laukčiausia, tai tikrai paaiškėjo Kauno Žalgirio komandos pagrindinis įžaidėjas. Na, dėl pagrindinio įžaidėjo vietos jam teoriškai dar reikės pakovoti, tačiau Justinas Dentmonas yra tas vairininkas, su kurio Kauno Žalgiris pasirašė kontraktą ir Justinas Dentmonas prie komandos prisijungs jau kitą savaitę. 1,83 m ūgio, 28 metų, tvirtai sudėtas įžaidėjas, kuris didžiojo savo karjeros dalį rungtyniavo antrinėje NBA lygoje NBDL pirmenybėse. Na ir praėjusiais metais Dentmonas buvo pripažintas naudingiausiu NBDL krepšininku per rungtynes. Jis vidutiniškai pelnydavo po 27 taškus, atkovodavo po 3 kamuolius, atlikdavo po 4 rezultatyvius perdavimus. Dentmonas taip pat yra rungtyniavęs San Antonijos Spurs, Toronto Raptors, Dallaso Mavericks komandose. Krepšininkas, kuris per 3 metus NBDL vidutiniškai 3 taškius mesdavo 40% taiklumu, tikslą pasiekdavo beveik 85% jo baudos metimų. Taiklė rankis, taškus galintis daryti krepšininkas ir jis bus Kauno Žalgirio atakų organizatorius ir dirigentas kitą sezoną. Apie Dentmoną ir apie Žalgirį po reklaminės pertraukėlės. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Na, mes jau kalbėjome apie tai, kad Kauno Žalgirio komandoje yra daug naujų veidų trenerių štabe, kad yra naujasis žaidėjas. Be jokios abejonės yra daug jaunimo šitoj komandoje ir viena aišku, kad Kauno Žalgiris kitą sezoną bus kaip niekada arba kaip senais gerais laikais jaunas ir lietuviškas. Sunku būtų prisiminti komandą, kuri Eurolygoje turėtų vieną, du, na, maksimaliai 3 legionierius, jau nekalbant apie Žalgirį, kalbant apie visą Europos krepšinio kontekstą. Kauno Žalgiris kitą sezoną toks bus. Justinas Denmonas yra vienas legionierius. Kitu, tik tai teoriškai galėtume vadinti Simą Sanderį Vene, kuris komandoje turėtų užimti netgi pagrindinio lengvojo krašto polėjo vietą, tai reiškia, kad Simas Sanderis Vene galimai žais starto 5 kitą sezoną, bet Vene yra žmogus, kuris jau daug metų praleido Lietuvoje, kuris gerai kalba lietuviškai, kurio didelė šeimos dalis taip pat gyvena Lietuvoje, netgi tėvas Pritas Vene yra vienas Žalgirio trenerių. Dar vienas legionierius, Kasparas Vecvagaras, jis beje yra realus kandidatas į Žalgirį ir realus kandidatas užimti antrojo įžaidėjo vietą, dalintis ją su Vyteniu Čižausku. Tiesa, ar Vecvagaras bus galutinėje sudėtyje vis dar nėra aišku. Na ir ar bus dar vienas legionierius paaiškės po Kšištofo Lavrinovičiaus sprendimo. Kšištofas vis dar galvoja, ar persikilti į Budivelniką, vis dar laukia pasiūlymų iš kitų Europos komandų ir jeigu jų nebus, artimiausiu metu tai turėtų paaiškėti, Lavrinovičius liks komandoje. Jeigu ne, Kauno Žalgiris ieškos dar vieno aukštaūgio ir tai greičiausiai bus užsienietis. Nuo to aukštaūgio taip pat daug kas priklausys, bet apie tai plačiau kiek vėliau, tuo tarpu dabar prasidėjo šios rungtynės Stepo Butauto taurės turnyre. Kauno Žalgiriui tai yra jau trečiasis mūšis šį tarp sezonį. Tadas Klimavičius pelno pirmuosius taškus. Tadas Klimavičius, Paulius Jankūnas, Lukas Lekavičius, Artūras Milaknis ir Vytenis Lipkevičius. Toks yra Kauno Žalgirio starto penketas. Mūsų varžovai čia Stepo Butauto taurės pusfinalyje yra Rakverės Starvas ir Kordorė Benet, Maris Laksa, Juris Umbraško, Raitis Kerlesas ir Silveris Lepikas. Toks yra estų komandos penketukas. Apie juos taip pat šiandieną dar pasišnekėsim. Iš trijų taškų zonos taikliai atakuoja Juris Umbraško ir tai yra pirmieji svečių taškai šio vakaro rungtynėse. 2-3 sužaidus po ataką kiekvienai komandai. Tadas Klimavičius, Lukas Lekavičius,
10 sekundžių atakai. Paulius Jankūnas čia, Artūras Milaknis po krepšiu prašė kamuolio Vytenis Lipkevičius. Ne visai tikslus buvo ir Artūro Milaknio perdavimas ir Kauno Žalgirio komandai užpulti krepšio nepavyksta. Sėkmingai. Ir dar vienas varžovų tolimas metimas. Ir pataiko dabar jau 31-asis numeris Silveris Lepikas. Taigi, estai, rungtynės pradeda dviem taikliais tolimais metimais. Rakverės Tarvas komanda Europos krepšinėje be jokios abejonės madų nediktuoja. Ir Žalgiris yra aiškus šios pusfinalio poros favoritu. Pirmąjį pusfinalį beje prieš šias rungtynės užtikrintai laimėjo Rygos VEF komanda 88-45 įveikusi Dniepropetrovsko Dniepro komanda, kurią treniruoja Valdemaras Komičius. Ukrainos ekipa yra tai ir Rygos VEF jau laukia savo varžovo finale. Tuo varžovu bus arba Žalgiris, arba Rakverės Tarvas. Kol kas, kada rungtynės dar tik tai prasidėjo, abiejų šansai sąlyginai yra lygus. Pražanga Tadui Klimavičiui. Tadas Klimavičius, lygiai taip pat kaip ir Paulius Jankūnas, kontaktinio krepšinio turėtų būti pasiilgę. Klimavičius sezoną praleido dėl traumos ir praėjusiais metais jis sužaidė tik tai dvejas rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Paulius Jankūnas nuo sausio mėnesio nerungtyniavo dėl traumos ir abiem krepšininkam tai jau yra pirmosios rungtynės sugrįžus į Kauno Žalgirio sudėtį. Nes tose dviejose draugiškose rungtynėse prieš tai, kurias Kauno Žalgiris žaidė su Jungtinių Amerikos valstijų universitetų ekipomis, nei Klimavičiaus, nei Jankūno dar nebuvo. Beje, Žalgiris tas abejas rungtynės iki tol laimėjo 84-79 įveikdami Mercerio universitetą ir vėliau 84-56 sutriuškindami Athletes in Action komandą sudaryta iš NCAA talentingų žaidėjų. Na ir tose rungtynėse Žalgirio komanda į priekį vedė Vytenis Lipkevičius. Jis atitinkamai pelnė 17, vėliau 11 taškų. Gerai atrodė Tauras Jogėla, rinkęs 13, vėliau 21 tašką. Tačiau vėl noriu priminti, kad Žalgiris šiai minutei dar nėra toks, koks bus kitą sezoną. Ir Kauno Žalgiris apskritai kažkuria prasme primena seną gerą Lietuvos rinktinės kandidatų sąrašą. Kalbu apie tą išplėstą pavardžių sąrašą, kuriame šiuo metu mes galėtume suskaičiuoti net 20 realesnių ir mažiau realių kandidatų prisijungti prie Žalgirio sudėties. Ir labai daug jaunimo yra Žalgirėje šiuo metu. Tadas Klimavičius, dar du jo taškai. Verpstė baudos aikštelėje, neaktyvi estų gynyba ten ir Tadas neturi jokių problemų. Jis vienintelis pelno taškus Žalgiriui šį vakarą. Kol kas 4-7. Right. Silveris Lepikas, meta laisvas Kortone Benetas, krašte prie jo vėliau prišo Artūras Milaknis ir nepataiko amerikietis Lukas Lekavičius. Labai staigus krepšininkas yra Lukas Lekavičius. Ta jis įrodė ne tik tai ankstesniais sezonais komandose, tačiau mes tuo puikiai galėjome įsitikinti, kada Lukas Lekavičius atstovavo 19-mečių rinktiniai žaidusiai pasaulio krepšinio čempionate Prahoje ir ta Lietuvos rinktinė iškovojo bronzos medalius. Lukas Lekavičius praėjusiais metais žaidė Žalgirio dublerių komandoje ir ten rinko po 8 taškus per rungtynes. Tiesa, Lekavičius pusė lūpų kalbant nėra pats realiausias kandidatas papildyti Žalgirio komandą. Pražanga prieš Artūrą Milaknį čia. Na ir priežastis, kažkuria prasme aiški, Žalgiris toje grandyje į žaidėjo pozicijoje jau turi Dentmoną, jau turi Čižauską, galimai turi ir Kasparą Vecvagarą. Lukui Lekavičiui tiesiog nėra vietos tarp mažiukų, o Tadas Klimavičius ir toliau aktyvus, jam pelnyti taškų nepavyksta. Vytenis Lipkevičius pelno 2 taškus atkovodamas kamuolį čia ir Vytenis Lipkevičius tampa tuo antruoju šiandieną pasižyminčiu Žalgirio puolime 6-7. Kordorė Benetas. Umbraško prieš jį Milaknys. Meta Umbraško per Milaknį, labai jau neparuoštas jo sprendimas ir metimas. Kauno Žalgirio komanda turi progą išsiveržti į priekį. Pirmą kartą šiandieną, tiesa, po Tado Klimavičios metimo priekyje buvo žalgiriečiai, vėliau nutolo estai su tais tolimais metimais, o dabar prie baudų metimo linijos nestos Tadas Klimavičius. Pražanga buvo prieš metimą, taisyklės pažeidžia Kordorė Benetas. Beje, sporto.tv.lt ir rytoj transliuos rungtynės iš sporto halės, kur tęsis Stepo Butauto taurės turnyras ir rytoj. Jūs galėsite matyti tiek mažąjį finalą dėl bronzos, tiek finalą, kuriame mes tikimės matyti Žalgirio ir Rygos VEF dvikovą. Nepavyksta užpulti krepšį sėkmingai žalgiriečiams.
Beje, praėjusiais metais Stepo Butauto taurės finale irgi Kauno Žalgiris ir Rygos VEF žaidė ir tada Žalgiris tik tai po pratesimo 105-101 palaužė Rygos VEF komandą. Nors praėjusiais metais Žalgiris buvo labai galinga komanda, žiūrint į žaidėjų pavardės ir vėliau į patį žaidimą. Bent jau pirmoje sezono dalyje Artūras Milaknis pelno 2 taškus ir nepaisant varžovo pražangos daro tai Artūras. Maris Laksa pažeidžia taisyklės po minutės pertraukėlės, kurios prašo Madis Putko, vyriausiasis Tarvas komandos treneris. Milaknis dar stos prie baudų metimo linijos. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Baigėsi ta minutės pertraukėlė, kurias paprašė Madis Putko, Tarvas komandos treneris. Žalgiris jau spėjo išsiveržti į priekį. Artūras Milaknis pelnė 2 taškus su pražanga ir dabar dar baudos metimu galės padidinti žalgiriečių persvarą iki 2 taškų. Artūras Milaknis į Kauno Žalgirio komandą sugrįžo po 1,5 metų pertraukos. Krepšininkas rungtyniavo pastaruosius 1,5 sezono Prienų komandoje ir rungtyniavo sėkmingai praėjusiais metais. Milaknis, Tadas Klimavičius atkovojo kamuolį po netaiklaus baudos metimo. Milaknis rinkdavo po 14 taškų ir tritaškius mesdavo daug, beveik 45% tikslumu. Na, Artūras, aišku, yra dienos žaidėjas ir pataikęs pirmą, antrą tolimą metimą, vėliau gali tapti nesustabdomu. Vytenis Lipkevičius labai sėkmingai kovojo dėl atšokusio kamulio ir šiame epizode jis po to pelno 2 taškus, taigi Vytenis, nepaisant to, jog teoriškai netgi nėra priekinės linijos krepšininkas, šiandieną ten yra aktyvus Paulius Jankūnas, blokuoja Kordorė Beneto metimą ir vėliau Vytenis Lipkevičius stabdomas pražanga, tai yra jau penktoji Tarvas komandos pražanga šiame ketvirtyje ir Vytenis turėtų stoti prie baudų metimo linijos. Lipkevičius praėjusiais metais Žalgiryje per 19 minučių Lietuvos krepšinio lygoje pelnydavo po 6 taškus ir taip pat taikliai mesdavo 3 taškius, 53% taiklumu. Dabar jis padidina Žalgirio komandos pranašumą iki 4. Na, vėlgi, kalbėjau apie tą platų Kauno Žalgirio kandidatų sąrašą žmonių, kurie galėtų kitą sezoną atstovauti Žalgiriui tiek Eurolygos, tiek ir kituose turnyruose. Žinoma, sunku dabar yra pasakyti, koks tas dvyliktukas iš tikrųjų bus, tačiau preliminariai mes jį padėlioti pabandysime šiandieną šios transliacijos metu. Tuo tarpu čia estų bandymas užpulti Žalgirio komandos krepšį jau senokai, estai nepelnė taškų po tų dviejų taiklių Laksos ir Lepiko Umbraško tritaškių, daugiau nieko ypatingo šiandieną Tarvas nenuveikė. Vytenis Lipkevičius, dar du jo taškai po Artūro Milaknio perdavimo ir Kauno Žalgirio komanda jau laimi atkarpą 12-0. Madis Putko, Tarvas komandos treneris, be jokios abejonės, paprašęs minutės pertraukėlės prieš tai, dabar irgi nėra patenkintas tuo, kaip jo komanda žaidžia. Žinoma, tai yra tik tai parengiamosios rungtynės prieš sezoną ir nei vienas, nei kitas treneriai negali pykti dėl savo komandos pralaimėjimų, kaip ir pergalėmis per daug džiaugtis nereikia. Svarbiausia yra žaidimas ir progresas, tuo tarpu Lukas Lekavičius čia pjauna Tarvas komandos gynybą, labai sėkmingai tai daro Žalgirio komandos įžaidėjas, pradėjęs rungtynės starto penkete ir žalgiriečių pranašumas jau šokteli iki 9 taškų, atkarpa laimima 14-0. Dar vienas metimas iš toli, tritaškiais mėgina padėti taisyti Raitis Kerlesas ir jo šuvis netaiklus, Milaknis vėlgi greitai stengiasi žaisti Kauno Žalgirio komandą. Edgaras Ulanovas pasirodė aikštelėje čia neseniai ir jis ką tik buvo su kamuliu, prates šią ataką žalgiriečiai. Dabar Luka Lekavičių keičia
Kaspars Vecvagaras. Kaspars Vecvagaras atstovavo šią vasarą Latvijos 20-mečių rinktinėje ir ne tik, kad su ja laimėjo sidabro medalius, bet buvo išrinktas ir į naudingiausių čempionato žaidėjų penketuką. Taigi Kasparas Vecvagaras dar kartą parodė savo klasę ir dar kartą priminė, kad Kauno Žalgirio vadovai kažkada nebereikalo išvelgė jo talentą ir pakvietė į Žalgirio dublerių kolektyvą. Praėjusiais metais Vecvagaras rungtyniavo Panevėžio Lietkabelio komandoje Lietuvos krepšinio lygoje, kur pelnydavo po 6 taškus per rungtynes ir atlikdavo po 2 rezultatyvius perdavimus. Tiesa, toje komandoje bent jau sezono pradžioje buvo Vidas Ginevičius ir kiti patyrę žaidėjai. Dėl to Gintaras Leonavičius, vėliau ir kiti Lietkabelio treneriai tiek daug galimybių pasireikšti Vecvagarui nesuteikdavo. Žinoma, paskolintas kitai komandai, neturinčiai tokių gerų žaidėjų, arba galų gale prisijungus prie Žalgirio dublerio ekipos, Kasparas Vecvagaras vėl galėtų mums įrodyti, kad yra aukštos klasės perspektyvus įžaidėjas. Tomas Dimša keičia Artūrą Milaknį. Na, Tomo Dimšos ir Tauro Jogėlo galimybės būti, Tauro Jogėlos galimybės būti Žalgirio galutinėje sudėtyje vertinamos neblogai. Kiek man teko bendrauti su Žalgirio komandos atstovais, tai vienam iš šių krepšininkų vieta sudėtyje tikrai yra numatyta. Ar bus abu sunku pasakyti. Tomas Dimša Žalgirio dublerių komandoje praėjusiais metais rinkdavo po 12 taškų, Tauras Jogėla Lietkabelyje po 9. Čia Dimša prasiveržia po krepšiu ir pelno 2 taškus. Na, žinote, kad Tomas Dimša praėjusį sezoną užbaigė pagrindinėje Kauno Žalgirio komandoje. Tiesa, tiek daug šansų pasižymėti jis Žuano Plazos treniruotoje sudėtyje neturėjo. Žalgiris tuo metu buvo labai galingas ir turėjo užtektinai krepšininkų, galingų krepšininkų toje pozicijoje. Kitas sezonas, artimiausias sezonas Žalgiriui ir jo gerbėjams bus labai įdomus. Ir kaip ta komanda atrodys, kaip jį žais, labai sunku nuspėti, kaip tas jaunas kolektyvas, valdomas Ilgės Azūrosas, sugebės atstovėti Kauno garbę, taip pat neaišku. Na, intriga jau yra dabar viena didžiulė ir aiški, kad nemaža dalis Žalgirio gerbėjų, kitą sezoną keliausianti žiūrėti Eurolygos rungtynių Žalgirio arenoje, žiūrės į jauną, žiūrės į kažkuria prasme ateities kolektyvą, kuris, kas ten žino, galbūt kaip Belgrado Partizanas, galbūt kaip kitos jaunos komandos, pademonstravusios, kad ir su jaunu būriu žaidėjų galima kautis, atstovės Žalgirio vardą taip, kaip mes labai nuširdžiai tikimės. Kerlesas klaidina, jis Paulių Jankūną ir nieko nesuklaidina. Lieka kamuolys ir Akverė Starvas dispozicijoje Žalgirio komandai, jau turint 11 taškų pranašumą. Kerlesas ir mina jis šoninę liniją. Praėjusiais metais Stepo Butauto taurėje dalyvavo 6 komandos, šiemet jau yra tik tai 4. Mindaugas Kupšas keičia Paulių Jankūną. 2 m 18 cm ūgio aukštaūgis. Jo pavardė, Mindaugo Kupšo pavardė, šią vasarą buvo garsiai minima, eskaluojama ir linksniuojama Lietuvos krepšinio žiniasklaidoje ir ne tik tai Lietuvos. Pasižiūrėsim, ko pasibaigs šitą Kauno Žalgirio ataką, jei dar 12 sekundžių. Kupšas, Ulanovas, Vecvagaras, 7 sekundės, Kupšui atiduotas kamuolys po krepšiu, šis prieš 2 varžovus, atmestas kamuolys Lipkevičiui, 3 sekundės, Lipkevičius susikūrė erdvės metimui, atakuoja, viskas buvo padaryta gerai. Šioje atakoje viskas buvo padaryta gerai, tik tai nepavyksta pataikyti. Ir atkovoti kamuolio taip pat, vėliau prasižengia Edgaras Ulanovas. Taigi Mindaugas Kupšas praėjusiame sezone gynė Panevėžio Lietkabelio komandos garbę, kaip ir dar keli Žalgiriui priklausantys krepšininkai. Ir per 21 minutę pelnydavo 10 taškų, atkovodavo 6 kamuolius, blokuodavo po vieną metimą, vasarą žaidė ir studentų rinktinėje ir netgi dalyvavo NBA organizuojamoje stovykloje, kurioje vienas iš NBA klubų stebėjo, kaip atrodo Mindaugas Kupšas ir kaip atrodo jo perspektyvos, galbūt netgi rungtyniauti stipriausiame pasaulio krepšinio čempionate. Kalbu apie NBA. Kitą sezoną. Jau dabar, aišku, Kupšas žais Žalgiryje ir jis turėtų vidurio polėjo pareigas dalintis su Robertu Jevtoku ir Artūru Gudaičiu. Būtent šie 3 krepšininkai beveik 100% kitą sezoną atstovaus Žalgiriui. Dar vienas aukštaugis, kaip jau ir minėjau, turėtų papildyti Žalgirį. Tiesa, neaišku, ar tas aukštaugis, galbūt Kšištofas, galbūt legionierius, bus vidurio polėjas, o galbūt sunkusis kraštas. Laisvas dabar iš 3 taškų zonos nepataiko Sanderis Sarė, nors proga turėjo gerą.
Taigi Žalgiris preliminariai turėtų turėti 6 aukštaūgius kitais metais. Klimavičius Jankūnas, Gudaitis, Kupšas, Jeftokas ir dar vienas naujas. Arba, kaip jau sakiau, Kšištofas Lavrinovičius. Dar vienas keitimas Tarvas gretose. Jūris Umbraško. Viena iš dviejų. Tarvas tritaškių pataikęs krepšininkas sėda ant atsarginių žaidėjų suolo, o aikštelėje mums neblogai pažįstamas. Marius Rutkauskas, Gino Rutkausko, buvusio Kauno Žalgirio vadovo sūnus. Mindaugo Kupšo, 2 taškai, pirmieji Kupšo taškai šio vakaro rungtynėse. Ir Žalgiris jau maždaug 7 minutes. Rakverės Tarvas komandai neleidžia pelnyti taškų. Dabar ketvirtoji komandinė pražanga žalgiriečiams. Pirmoji asmeninė Kasparui Vecvagarui. Surakinti, polime visiškai surakinti estai. Žalgiris laimė atkarpo 18-0 ir, kaip jau sakiau, maždaug šešias minutes. Jokių taškų estai nepelnė, štai dabar tą pertrauką nutraukė Maris Laksa. Na, žinoma, Maris Laksa yra tas žmogus, kuris paliktas laisvas, nepaisant to, kad yra priekinės linijos krepšininkas tokiais šansais naudosis. Jau antrasis, jo tritaškis šiandieną iki 10, mažinantis atsilikimą. Vecvagras, Ulanovas. Ir dar viena pražanga prieš Tomą Dimšą, siunčiantį žalgirietį prie baudų metimo linijos. Šiandieną Ilijas Azurasas rungtynėms registravo 14 krepšininkų. Į oficialų statistikos protokolą įrašytos 12 pavardžių. Tie 14 žaidėjų šiandieną aikštelėje, manau, kad pasirodys visi. Juk tai yra tik tai draugiškos rungtynės ir treneriui nėra jokios prasmės joms registruoti krepšininkų, kurie aikštelėje nepasirodys. Tomas Dimša realizuoja abu baudos metimus. Na ir be Detmano, kurio vis dar laukia Žalgiris, reikėtų paminėti Vytenio Čižausko. Simo Sanderio Vene, žaidžiančio Estijos rinktinėje dabar ir labai sėkmingai žaidžiančio, apie tai irgi pasikalbėsime. Taip pat Žalgiris laukia Roberto Jeftoko ir Artūro Gudaičio, besigydančio traumą. Dar vienas taiklus tritaškis ir vėl jo autorius Maris Laksa, taigi Laksa pelno jau 9 tašką šio vakaro rungtynėse ir jis tempia tą labai labai sunkiai judantį Tarvas laivą šiandieną. 13 taškų pelnė Tarvas, iš jų 9 Laksa, na, o Mindaugas Kupšas dabar tiesiog nesuspėjo sureaguoti taip greitai, kaip į šią situaciją reaguoja Kordorė Benetas, perimdamas kamuolį ir vėliau pelnydamas 2 lengvus taškus. Taigi estai dabar kėlinį užbaigė visai neblogai, laimėdami atkarpą 8-2 ir sumažindami atsilikimą iki 7. Žalgiris vienu metu turėjo jau 13 taškų pranašumą. Kupšas, Vecvagaras, Kupša užtvara, Ulanovas. Visiškai laisvas Dimša iš toli, netaiklus jo metimas, kamuolys atšoka tiesiai į rankas Justui Tamuliu. Ir Tomas Dimša, dar 2 jo taškai. Tomas Dimša labai sėkmingai įsijungia į Kauno Žalgirio žaidimą šiandieną. Dimša pakilo nuo atsarginių žaidėjų suolo ir jau. Suspėjo pelnyti 6 taškus. Tuo pirmasis kėlinys šiandieną čia Kauno sporto halėje pasibaigė 24-15. Geras dalykas tas, kad žalgiriečiai neišnaudojo komandinių pražangų limito ir vis tiek sugebėjo gynyboje žaisti sėkmingai, bent jau 9 ketvirčio minutės. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti.
Įsigykite Žalgirio abonementus bilietai LT. Žalgiris. Instinktas kovoti. Na, o dar vienas naujas veidas šio vakaro rungtynėse Kauno Žalgirio komandoje yra Paulius Sorokas, kylantis nuo atsarginių žaidėjų suolo. Paulius Sorokas yra dar vienas Žalgirio dubleriams praėjusiais metais atstovavęs krepšininkas. Na, ir Soroko šansai patekti į galutinę Žalgirio sudėtį vertinami ne pernelyg aukštai, tiesa, ir ne visiškai nurašomas yra jis. Kordorė Beneto taškai mažina atsilikimą iki 7 taškų. Sorokas Žalgirio dubleriuose rinkdavo po 11 taškų, atkovodavo po 6 kamuolius ir apskritai jis labai dažnai yra įvardinamas tarp tų žaidėjų, kurie vieną dieną, vienai per kitaip, vis tiek pravers Kauno Žalgirio komandos duris. Vaidas Kariniauskas atkovojo kamuolį, dabar jis dirigoja Kauno Žalgirio komandos puolimui. Sorokas. Kariniauskas, 8 sekundės atakai. Lipkevičius meta iš 3 taškų zonos, yra Vytenis, atsiprašau, Justas Tamulis yra čia ir Justo Tamulio 3 taškis, jam tai jau 5 taškas, pražanga prieš Kordorę Benetą, na jo aktyvumas anksčiau ir vėliau turėjo atnešti naudos Rakverės Tarvas komandai ir dabar pažeidžiamas taisyklės prieš jį. Kordorė Benetas šiandieną surinko 4 taškus, dabar tą taškų sąskaitą galės papildyti baudos metimais. Ir teko bendrauti prieš šias rungtynes su Žalgirio komandos treneriu, su grįžėliu Ilja Zurasu. Jūs puikiai žinote, kad Kauno Žalgirį jis treniravo 2011 metais, vėliau dirbo Graikijos nacionalinėje komandoje, na, o praėjusiais metais treniravo Efes komandą iš Turkijos. Ilja Zurasas taip šipsodamas sakė, kad taip, tai yra didžiulis iššūkis ir ko gero daugiau nei iššūkis grįžti prie Kauno Žalgirio vairo ir jo labiau prie tokio Žalgirio. Jis kitoks, jis visiškai kitoks ir tuo jis įdomus.
Kauno Žalgiris nebeturi tų žmonių, kurie praėjusiais metais Eurolygos įvairiose statistikos grafose spindėjo toli gražu nežemai. Žinoma, nebėra Oliverio Lafayeto, nebėra Mindaugo Kuzminsko, galbūt nebėra ir brolių. Komanda nebeturi dar kelių legionierių, nebėra pajėgių lietuvių, kurie atstovavo komandai. Tačiau tai yra komanda, prie kurios senosios gvardijos prisijungs tas talentingasis jaunimas. Ir kas ten žino, galbūt kaip tik dabar yra puikiai proga tam jaunimėliui parodyti, kad Kauno Žalgiris jiems jau yra pasiektas sportinių principų ir kad Žalgirėje jie turi teisę rungtyniauti, turėdami daug noro, daug motivacijos, kurios kartais tiems labai patyrusiems, labai garsiems žaidėjams pristinga. Perima kamuolį čia bendromis pastangomis Vaidas Kariniauskas ir Justas Tamulis, vėliau Žalgirio komandos ataka stabdoma pražanga. Ir pirmoji pražanga čia Micheliui Kurgai. Paulius Jankūnas, jam tai taip pat yra pirmasis rungtynės po ilgos pertraukos. Nuo sausio mėnesio mes nematėm Pauliaus rungtyniaujančio. Taigi šiandieną ne tik tai Kauno Žalgirį mes galim pagaliau išvysti tarp sezonyje, bet ir tuos žmonės, kurių jau spėjome pasilgti. Ilgametis Kauno Žalgirio komandos kapitonas dabar mėgina sužaisti su Tadu Klimavičiumi įkirtusiu į baudos aikštelę. Drasus ir kiek per daug rizikingas perdavimas, kurį nesunkiai perskaito ir perima tą kamuolį varžovai. Toliau 10 taškų persvarą turi Žalgiris. Iš 3 taškų zonas atakuoja ir sėkmingai tai daro. Spėkite kas? Jūris Umbraško. Jis ir Maris Laksa šiandieną jau spėjo pelnyti 5 tritaškius, tai reiškia, kad iš 24 taškų 15 Tarvas surinko tolimais metimais ir būtent Umbraško su Laksa yra du rezultatyviausi Tarvas komandos krepšininkai. Čia nepataiko iš 3 taškų zonos Justas Tamulis, jis yra keičiamas, Artūras Milaknis grįžta į aikštelę. Na, tada, kada paaiškėjo, kad Kauno Žalgiris gyveno ne pagal kišenę, kada paaiškėjo, jog Kauno Žalgiris išgyvena ir išgyvens labai sudėtingus finansinius laikus, buvo galima nujausti, kad Milaknis turėtų sugrįžti į pagrindinę Žalgirio komandą. Lygiai taip pat ir Simas Anderis Vene. Ir tai yra du žmonės, kurie perėjo Kauno Žalgirio mokyklą nuo A iki Z. Ir tas Z yra dabar. Yra žali marškinėliai ir yra pagrindinė komanda, kurioje Artūras Milaknis ir Simas Anderis Vene bus. Ne tik, kad bus, bet dar ir aukštas pozicijas toje komandoje užims. Kaip jau sakiau, Simui Sanderiui Vene numatyta pagrindinė lengvojo krašto polėjo pozicija. Artūras Milaknis turėtų keisti, vėlgi tik tai teoriškai, tik tai svarstant, Martyną Pocijų, kuris užims, kuriam atiteks pagrindinio atakuojančio gynėjo poziciją. Stos prie baudų metimo linijos dabar 13 numeris Mikelis Kurgas. Pražanga. Pražanga fiksuojama vienam Kauno Žalgirio krepšininkui ir čia minutės pertraukėlė, kurios prašo Kauno Žalgirio treneris Ilgas Azurasas. Įsigykite Žalgirio abonementus bilietai LT. Žalgiris. Instinktas kovoti. Prieš šias rungtynės teko bendrauti su Stepo Butauto taurės turnyro organizatoriumi, vienu iš jų. Tai yra buvusi žalgiriečio Mindaugo Orlausko, kuris sakė, kad šiemet Stepo Butauto taurės dalyvių sąrašas yra trumpesnis ir tam yra priežasčių. Visų pirma, dabar vyksta Europos krepšinio čempionato peripetijos. Dabar komandos ruošiasi jam. Tarp tų komandų, aišku, yra ir Lietuvos rinktinė ir krepšinio gerbėjams. To sporto netrūksta, jo labiau, kad jau sekmadienį Lietuvos rinktinė žais paskutinėsias draugiškas rungtynės prieš čempionatą su gruzinais. Tos rungtynės vyks Žalgirio arenoje. Ir jeigu šiame Butauto taurės turnyro
turnyre dalyvautų daugiau komandų, tai tikėtis, kad sekmadienį čia į Kauno sporto halę ateitų būrys gerbėjų ir apskritai tikėtis, kad dėmesio tas turnyras susilauktų daug, būtų sunku, taigi pasirinktas siauresnis dalyvių skaičius. Ir šiemet nėra čia, praėjusiais metais buvusio Panevėžio Lietkabelio, nėra Vloclavio Anvil, nėra Južno Chimiko, bet yra Kauno Žalgiris ir yra Rygos Web. Tai yra tos dvi komandos, kurios žaidė finale ir tas finalas buvo įdomus. Rytoj, mano supratimu, jis irgi bus neblogas, jeigu ten bus Kauno Žalgiris, kadangi Rygos Web ten yra jau tikrai. Ir Rygos Web yra bene įdomiausia Latvijos komanda, mano supratimu, per kokius 10 metų. Kalbu būtent apie šitą VEF, būtent apie šitą sezoną. Netrukus apie tai plačiau, čia Klimavičius, Milaknis, Jankūnas, Lekavičius, prašo kamuolio Klimavičius ties tritaškio liniją, Paulius Jankūnas gauna jį baudos aikštelėje ir praranda, atsiprašo jis komandos draugų už šį epizodą. Taigi Rygos VEF ekipa labai skambių tikslų yra išsikėlusi prieš šį sezoną. Na, be jokios abejonės, tai yra komanda, kuris surinko bene didžiausią biudžetą irgi Latvijos krepšinio istorijoje, 11 milijonų, netgi kiek daugiau. Litų surinko VEF'as, treniruojamas Ramūno Butauto, komandos komplektacija, mano supratimu, galbūt dar irgi nėra baigta. Šiandien teko matyti tas pusfinalio rungtynės su Dniepropetrovsko komanda ir matosi, kad dar yra grandžių, kurios turėtų būti papildytos. Bet Rygos VEF žais Eurolygos kvalifikacinėme atrankos etape. Ir pirmajame etape rungtyniaus su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Pataiko iš trijų taškų zonos dabar jau Mikelis Kurgas, tai jau šeštasis estų tritaškis. Ir tritaškis šiandieną estai gyvi. 18 iš 29 taškų būtent tolimais metimais sukapsėjo į Žalgirio krepšį iš estų pusės. Lekavičius, Milaknis. Staigus jie perdavimas čia, skaito šį sumanimą ir labai greitai Maris Laksa. Taigi teko skaityti Rygos VEF atstovų pasisakymų. Eurolygos atrankoje Latvijai Vilniuje tikrai nebus tik tai statistais. Tikslas yra patekti į Eurolygą. Jeigu to padaryti nepavyks, Rygos VEF sieks būti tarp 8 stipriausių Europos taurės komandų ir be jokios abejonės laimėti Latvijos krepšinio lygą. Jokių kitų tikslų, jokių mažesnių tikslų Ramūno Butauto treniruojama komanda tiesiog negali sau kelti. Ir mano supratimu, Vilniaus Lietuvos ryto komanda tame ketvirtfinalyje su Rygos VEF ekipa tikrai turės padirbėti, nepaisant to, kad rungtyniaus savo žiūrovų akivaizdoje. Kauno Žalgirio komandai čia pavyksta apsiginti, bet Žalgirio pranašumas dabar jau tik tai du taškai. Žalgiris šiame kelinyje jau spėjo prasižengti 4 kartus ir užstrigęs kauniečių polimas. Turėjo šiose rungtynėse ir 13 taškų persvara Žalgiris, šiame kelinyje taip pat dar neseniai jis siekė 10 taškų, estai laimėjo atkarpėlę dabar 8-0, kurią baudos metimais galės nutraukti Tadas Klimavičius. Pražanga prieš jį, grįžta į aikštelę Juris Umbraško. Jo sąskaitai 6 taškai šiandieną, visi jie tolimais metimais. Estų gretose ir toliau Maris Laksa. Rezultatyviausias, pelnės 11-8. Vytenio Lipkevičio sąskaitoje, čia jau kalbu apie Žalgirį, 6 pelnė Tomas Dimša. Taigi rezultatyviausių sąrašas nesikeičia Tadas Klimavičius. Dabar baudos metimais gali pasivyti Vytenį Lipkevičių. Na ir štai toks tas Žalgiris mūsų laukia. Tadas Klimavičius ir Paulius Jankūnas turėtų būti Žalgirio komandos lyderis būtent ties jais. Kaip sakė komandos direktorius Paulius Motiejūnas, yra numatyti Žalgirio komandos pamatai. Robertas Jevtokas, jam piešiama pagrindinė vidurio polėjo pozicija. Jeigu tas krepšininkas, kuris dar papildi Žalgirį, nebus tikras vidurio polėjas. Martynas Pocius. Na, kita vertus vėlgi, Žalgirio komanda bus tokia, kad nemažai krepšininkų jaučia krepšinio alkį. Tai yra irgi privalumas, bet tos jaunatvės krepšinio alkis irgi yra didžiulis privalumas. Pavyzdžiui, Martynas Pocius praėjusiais metais Madrido Realo komandoje žaidės, ne tik praėjusiais, bet ir už praėjusiais, sužaidė vos 12 rungtynių Eurolygoje, žaisdavo vos po 10 minučių ir rinkdavo vos po 2 taškus. Taigi Martino Pociaus noras, ypač po tos traumos, ypač po prarastos galimybės žaisti Realo sudėtyje finale su Barcelona Ispanijoje, yra didžiulis. Martinas Pocius nebejotinai stengsis čia Žalgiryje tapti tuo,
ties kuriuo žaidimas grindžiamas ir ties kuriuo viltis statomos nebereikalo. Estijos komanda mažina atsilikimą iki 3 taškų čia, 34-31, 3 minutės 30 sekundžių iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Tomas Dimša. Po krepšių Paulius Jankūnas, jis ir Tadas Klimavičius dabar sudaro Žalgirio komandos priekinę liniją. Dimša gražiai žaidžia Lekavičius čia su Tomu Dimša. Šis nemetė iš 3 taško zonos, atidavė kamuolį po krepšių Jankūnui ir Paulius Jankūno. Komandos kapitono taškai vėl padidina Žalgirio komandos pranašumą. Raitis Kerlesas. Laksa. Netaiklus jo metimas, pirmasis pramestas. Mario Laksos tritaškis šiandieną, prieš tai 3 iš 3 pasiekė tikslą. Lekavičius moka jis taip mesti ir tai yra viena iš sudėdamųjų Lekavičiaus žaidimo dalių. Apskritai Lukas Lekavičius labai nuoširdžiai tuo tikiu, vieną dieną bus Žalgirio komandos sudėtyje ir bus galbūt netgi pagrindinis žaidėjas, kas ten žino, viskas ko jam trūksta, tai ūgis. Na, trūksta jo ir man, bet Žalgirį aš nerungtyniauju. Visa kita Lekavičius turi ir, turi labai aukštų lygių. Tai yra staigus, tai yra taiklus, tai yra agresyvus žaidėjas. Ir pasižiūrėkit, kad dabar, jeigu jis veršis, bet sprendimas vis tiek geras. Nesiveržė. Žaidė iki galo, ramiai užtikrintai, be jokios desperacijos, be jokios avantiūros. Išlaukė Jankūnas, 2 prieš 2 taškai ir viskas gerai. Minutės per traukėlę, jos prašo Madis Putko. Žalgiris laimė atkarpą čia ir susikūrė 7 taškų pranašumą. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Dvi minutės ir 18 sekundžių iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos, na, antroje rungtynių dalyje, trečiajame, ketvirtajame keliniuose. Pažadu apžvelgti ir tą galimą Kauno Žalgirio komandos sudėti kitą sezoną, kuri preliminariai yra aiški, gali būti viena kita korekcija. Tuo tarpu čia žalgiriečiai su liktomis Rakverės Tarvas komandos staigiai susirinktomis 4 pražangomis iš eilės ir keliomis sėkmingomis Žalgirio komandos atakomis sugebėjo vėl įgyti šiokį tokį jau kiek apčiopamą pranašumą. Tarvas ekipa buvo sumažinusi atsilikimą iki 2. Ir vėl iš toli atakuoja Estai laimiai nesėkmingai, tai daro Silveris Lepikas. Šiandieną tritaškius pataiko tik tai 2 žmonės, tai yra Umbraško ir Laksa. Na, tiesa, prisijungia ir Raitis Kerlesas, taigi 3 krepšininkai pasižymėjo iš toli, jau 6 tritaškiai. Iš Estų pusės Lukas Lekavičius, dar vienas sėkmingas jo epizodas, dar vienas geras jo žaidimo momentas. Čia iki 10 šauna Žalgirio komandos pranašumas. Lekavičius prieš tai atliko rezultatyvų perdavimą, dabar pataiko iš 3 taškų zonos. Ir man palieka labai gerą įspūdį, jau 5 jo taškas. Tiesa, tokios oficialios statistikos, kalbant apie visus žaidiminius elementus, dar neturiu, turėsiu ją po didžiosios pertraukos. Čia buvo pražanga Raičių Kerlesų, jos nefiksuoja rungtynių arbitrai, leisdami pratesti šią ataką. Žalgiriui tuo tarpu vėliau Paulius Jankūnas pralaimi grumtynės po krepšiu su Juriu Umbraško ir pastarasis turėtų stoti prie baudų metimo linijos. Žalgiriui tai yra jau 5 komandinė pražanga ir 1 asmeninė Pauliui Jankūnui. Juris Umbraško baudos metimą meta pro šalį. Na, Rakverės Tarvas ambicijos tiek šiame turnyre, tiek ir kitame sezone, lyginant aišku su Žalgiriu, lyginant ir su to pačiu Vefu, yra kur kas mažesnės. Beje, Rakverės Tarvas komandoje
lietuviško atspalvio yra ir buvo. Jau sakiau, kad komandoje rungtyniauja Marius Rutkauskas. Mes jį šiandieną aikštelėje matėme ir Rutkauskas taškų pelnyti dar nesuspėjo. Buvo Rakverės Tarvas komandoje praeityje ir dar keli lietuviški veidai. Marius Bašinskas, Rytas Globys, Saulius Razulis yra rungtyniavęs šioje komandoje. Na, o čia nesportinė pražanga. Prieš Taurą Jogėlą, kuris neseniai pasirodė aikštelėje. Nesportinė pražanga. Baudžiamas 25-asis numeris Raitis Kerlesas, atrodo taip. Ir Tauras Jogėla prie baudų metimo linijos. Ne visai pagal sportinį principą sužaidė čia Estas ir Žalgiris. Baigintis pirmąją rungtynių dalį, gali padidinti savo persvarą. Galbūt netgi susigražinti tą maksimaliausią turėtą šiandieną. Priminsiu, ji buvo 13 taškų. Ir dar viena ataka. Čia papildoma turės Žalgiris, taigi visai neblogai susiklosta tos paskutinės minutės antrajame kelinyje. Kauno Žalgiris šiandieną žaidžia trečiasias rungtynės pasirinkimo cikle, bet tik tai pirmasis turint bent jau tos pagrindinius krepšininkus ir tik tai kai kuriuos iš jų, Paulių Jankūną ir Tadą Klimavičių. Vytenis Lipkevičius čia, drąsiai baudos aikštelė, Jogėla atiduotas kamuolys, viskas gerai, buvo čia atlikta ir vėlgi Vytenis Lipkevičius žaisdamas savo būdingų stiliumi, tai yra suklaidinės varžovą neva mes į krepšį, vėliau veržės į baudos aikštelę, daro tai labai labai staigiai ir agresyviai ir tada yra keli variantai, tokuoti krepšį arba atiduoti kamuolį komandos draugui. Vėlgi Vytenis arti krepšio, pražangos nefiksuoja rungtynių arbitras, nors ir man pasirodė, kad taisyklės pažeistos buvo. Vytenis Lipkevičius kaip tik dėl to diskutuoja dabar su mačiui teisėjaujančiu Šarūnu Gabrilavičiumi, kartu su juo šiandieną rungtynėms diriguoja Saulius Paškevičius ir Virgilijus Urbšys. Nu, čia paskutinė Kauno Žalgirio komandos ataka. Dar turėtų likti laiko ir Estų atsakymui, jo gėl atmestas kamuolys ir 3 sekundės. Užsibuvo po krepšiu. Taip, Tauras Jogėla nereikėjo jau atmesti to kamulio. Lukui Lekavičiui, na, noras būti draugišku, partnerišku, atlikti perdavimą, pamatyti komandos draugą yra geras, tačiau kartais to individualizmo, kartais tos personalijos Lietuvos krepšiniui pristinga. Apie tai yra kalbėjęs ir nepamenu, kuris, galbūt Tomas Pačėsas, vienas iš krepšinio ekspertų Lietuvoje, kad kartais trūksta Lietuvoje tokių individualistų, tokių egoistų krepšinėje, bet toks jau tas mūsų krepšinis ir tokia ta pirmoji rungtynių dalis. 43-31 Kauno Žalgirio komanda sėkmingai pradeda pirmąjį mūšį čia Stepo Butauto taurės turnyre ir deda svarų žingsnį finalo link. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Įsigykite Žalgirio abonementus bilietai LT. Žalgiris. Instinktas kovoti. Iki antrosios rungtynių dalies pradžios čia lieka visai mažai. Minutė ir 5 sekundės. Kapsi paskutiniai
paskutinės sekundės ir paskutiniai trenerių patarimai savo krepšininkams. Po pirmųjų 20 krepšinio minučių čia Kauno sporto halėje. Žalgirio komanda turi 12 taškų pranašumą, 43-31. Kažkuria prasme panašus buvo tie du keliniai. Pirmajame Rakverės Tarvas komanda labai neblogai sužaidė pirmąją dalį, antroje Kauno Žalgiris pabėgo. Antrajame ketvirtyje Rakverės Tarvas gerai sužaidė antrąją ketvirčio dalį, pirmoje Žalgiris irgi dominavo. Tačiau galutinis rezultatas bet kuriuo atveju yra toks, kokį Kauno Žalgiris čia sugebėjo įrodyti ir įgyti geresnių krepšinių. Bent jau šiek tiek, bent jau kol kas, bent jau atsižvelgiant į tai, kad Žalgiris žaidžia tik tai trečiasias pasirengimo ciklo rungtynės ir komandoje dar nėra krūvos krepšininkų. Tiesa, šiandieną Rakverės Tarvas rungtyniauja 8. Žalgiris jau savo sudėtyje rotavo 14 krepšininkų pavardėmis ir rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas po pirmųjų dviejų ketvirčių yra Vytenis Lipkevičius, jis pelnė 8. Tiesa, Tadas Klimavičius surinko 9 taškus, po 6 pelnė Tomas Dimša ir Lukas Lekavičius, kuris labai neblogai atrodė pirmoje rungtynių dalyje. Čia taisyklės dabar pažeidžia Kasparas Vecvagaras, Kauno Žalgirio penketukas antroje rungtynių dalyje yra toks. Vecvagaras, Dimša, Paulius Jankūnas, Tadas Klimavičius ir Vytenis Lipkevičius. Rakverės Tarvas gretose, rezultatyviausias Maris Laksa, 11 taškų jo sąskaitoje ir 3 tritaškiai iš 5. Po 6 pelnė Kordorė Benetas ir Juris Umbraško. Apskritai, estai visai neblogai atakoja iš 3 taškų zonos, pataikė 6 tritaškius, Žalgiris palyginimui 2, tačiau ir metė kur kas mažiau. Žalgiris iš 6 pataikė 2, o Tarvas iš 16 realizavo 6. Tadas Klimavičius, Vecvagaras, vėl Klimavičius, čia 3 sekundės, reikia mesti, Dimša meta ir nepataiko iš toli, kova dėl kamulio čia ir vėl Vytenis Lipkevičius aktyvus kovoje dėl atšokusių kamulių ir mano supratimu, Vytenis Lipkevičius kaip lengvasis kraštas turi būtent šitą stiprią savybę, tai yra gerą ir intensyvę kovą dėl atšokusių kamulių, kad ir dabar kamulis sugrėbė Lipkevičius ir labai dažnai tuos kamulius atkovoja puolime. Dimša, Klimavičius, Vecvagarui skirtas buvo šitas kamuolys, bet labai jau neatsargus Tado perdavimas. Buvo ten ir Sandis Sarė, buvo ten ir Silveris Lepikas ir jokių šansų prakišti tą kamuolį pro šitą žaidėjų spūsti nebuvo. Tuo tarpu čia sužingsniuoja, verždamasis krepšio link Juris Umbraško. Ir dar viena klaida, taigi tokia nerezultatyvi trečiojo kelnio pradžia. Nei viena, nei kita komanda taškų dar pelnyti nespėjo. Noriu priminti tiems, kurie galbūt tik tai dabar prie mūsų prisijungė, kad stebite Stepo Butauto taurės turnyrą ir tai yra jau antrosios rungtynės šiame turnyre. Turnyrą pradėjo pusfinalis tarp Rygos VEF ir Dniepropetrovsko Dnipro komandų ir tą pusfinalį labai lengvai 43 taškų skirtumų laimėjo Ramūno Butauto treniruojamas Latvijos VEFas. Ir VEFas jau yra finale, Kauno Žalgiris siekia prisijungti prie VEFo ir antrus metus iš eilės žaisti identišką finalą. Praėjusiais metais, čia Tado Klimavičius dar 2 taškai, praėjusiais metais būtent Žalgiris ir VEFas grūmėsi šio turnyro finale ir tada Žalgiris iškovojo pergalę 105-101 po pratesimo ir po geros atkaklios kovos. Maris Laksa prameta pirmąjį savo metimą antroje rungtynių dalyje ir pražanga prieš Kasparą Vecvagarą, kuris irgi turi sugebėjimą žaisti greitai, bėgti greitai ir tai daryti tiksliai. Kasparas Vecvagaras nėra tas klaidų maišas, kuris gavęs kamuolį nesugebėtų su juo perbėgti į kitą aikštelės pusę. Ir apskritai Vecvagaro žaidimas pagal jo amžių yra pakankamai brandus, pakankamai aukšto gero lygio, turiu galvoje, kad jeigu Kasparas Vecvagaras diriguoja savo komandos puolimui, tai jūs labai retai, kada išvysite jį atliekant kokį nerūpestingą perdavimą ir nebereikalo, aišku nebereikalo. Šitas žaidėjas 20-mečių rinktinėje, Latvijos 20-mečių rinktinėje nukeliavo toli kartu su komanda iki finalo ir buvo išrinktas į naudingiausių čempionato krepšininkų penketuką. Dabar antroji pražanga Raičiui Kerlesui, čia Tadas Klimavičius, 15 sekundžių Žalgirio atakai. Jankūnas laisvas iš toli. Ir taiklus jo metimas. Paulius Jankūnas šiandieną puolime nepersistengė, tai tik tai ketvirtasis, tai yra 7. Jo taškas. Krepšį Jankūnas atakuoja taip pat retai. Tai buvo
tai buvo pirmasis Jankūno mestas tritaškis ir pirmasis pataikytas. Na, o Raitis Kerlesas atsako taikliu tolimu metimu. Tai buvo jau septintasis estų tritaškis šio vakaro rungtynėse ir pirmieji taškai trečiajame kėlinyje. Paulius Jankūnas, penki jo taškai iš eilės. Ir po dar vieno tikslaus komandos kapitono dvitaškio Žalgirio pranašumas vėl šokteli iki 16. Pražanga Kasparui Vecvagurui, keitimą Žalgirio komandoje Artūras Milaknis grįžta ant parketo. Na, be jokios abejonės, iš dabartinės Kauno Žalgirio sudėties greičiau reikėtų sakyti iš kandidatų sąrašo nemažas būrys žaidėjų atsisijos, nemažas būrys grįž į Žalgirio dublerių ekipą. Tarp realių ir labai realių kandidatų sugrįžti į dublerius, aišku, yra Lukas Lekavičius, Justas Tamulis ir Nerijus Barauskas. Du taškus su pražanga pelno Čeraitis Kerlesas. Ne. Ne. Žingsniai. Antrą kartą iš eilės. Klysta Raitis Kerlesas žingsniuodamas. Taigi atitenka Kauno Žalgiriui šitas kamuolys. Paulius Jankūnas. Taigus jo posūkis į kairę, perdavimas Kasparui Vecvagarui, kurio Latvijas nesugauna. Apsikeičia klaidomis abi komandos. Beje, kalbant apie Nerijų Barauską, šiandieną jis Žalgirio sudėtyje, tame 14-uke yra, tačiau aikštelėje dar nepasirodė. Nerijus Barauskas dar viena Žalgirio dublerių krepšininkas. Tiesa, jam įsipašyti į galutinę sudėtį bus beprotiškai sunku. Maris Laksa, ketvirtasis jo tritaškis šiandieną, 14-asis taškas. Kadangi Nerijui Barauskui tektų konkuruoti su penkiais, mums jau gerai žinomas krepšininkais, ir Jankūnas, ir Klimavičius, ir Jeftokas, ir Kupšas, ir Gudaitis. Ir dar vienas naujas krepšininkas, kuris papildė Žalgirį. Taigi ta konkurencija priekinėje linijoje Barauskui galimai bus nepakeliama. Raičio Kerleso du taškai. Jo labiau, kad Nerijus Barauskas ir praėjusiais metais Žalgirio dublerių komandoje toli gražu nežibėjo. Po keturis taškus tik tai pelnydavo, po du kamuolius atkovodavo Tadas Klimavičius. Gerą įspūdį palieka šiandieną jis, du priekinės linijos krepšininkai Klimavičius ir Jankūnas šiandieną labai dažnai sudaro tandemą po krepšiu. Taip pusiau dalindamis į vidurio polėjų ir krašto polėjų funkcijas. Dabar Klimavičių rezultatyvų perdavimą atliko būtent Jankūnas. Tai buvo jau 13-asis taškas. Laisvas iš toli atakuoja Milaknis, nepataiko. O kamuolys čia atitenka Rakverės Tarvas. Kaip jau ir sakiau, Artūras Milaknis turi įsišaudyti. Artūras Milaknis turi pajausti metimą. Jam yra labai svarbu pataikyti pirmosius metimus. Ir jeigu jie skrėja pro šalį, Artūro Milaknio pasirodymą rungtynėse galima, na, ne tai, kad nurašyti, bet jau gerokai pritemdyti, žiūrinti perspektyvą. Ir šiandieną čia nepataikęs kelių metimų, Milaknis negali pataikyti net ir laisvas. Jeigu jis pataikys, tada varžovai turėtų saugotis. Ir nesvarbu, ar tie varžovai yra Rakverės Tarvas, ar Rygos VEF, ar kokia nors Eurolygos komanda. Tame pačiame Prienų klube ir Kauno Žalgirio komandoje, tada, kada Milaknis dar žaidė, jis šitą savo snaiperišką savybę įrodė, ir kad taip yra, jis patvirtino ne kartą. Justas Tamulis grįžta į aikštelę, keisdamas Vytenį Lipkevičių. Apie tą snaiperio savybę, beje, šią vasarą Sporto TV tinklalapyje kalbėjo ir Martynas Gecevičius, Lietuvos rinktinės kandidatas, kuris Lietuvos stovyklą jau paliko, nepataiko iš trijų taškų zonos, bet Vagaras Milaknis atkovojo kamuolį. Gecevičius sakė lygiai tą patį, kad snaiperiui yra labai svarbu pasitikėjimas savimi, ir jeigu nepataikai, to pasitikėjimo tiesiog negali atsirasti. Tomas, tai yra Tauras Jogėla, nepataiko, atkovotas dar vienas kamuolys, Milaknis čia verštis arčiau krepšio prieš Marį Laksą neišdrįsta. Dabar Milaknis prispaustas Laksos gynybos, tik tai 2 sekundės. Vecvagaras triple pataiko. Kaspars Vecvagaras, pirmieji jo taškai šiandieną, 55-39. 16 taškų yra gana populiari Kauno Žalgirio persvara antroje rungtynių dalyje. Estams ištampyti Žalgirio gynybos nepavyksta. Raitis Kerlesas ir pražanga Taurui Jogėlai, jau ketvirtoji komandinė Žalgiriui. 4 minutės ir 44 sekundės lieka trečiajame ketvirtyje. Na ir Kauno Žalgirio komandos komplektacija labai greitai pasibaigs. Ir labai gražiai žaidžia iš tikrųjų Kordorė Benetas, suklaidinės žalgirietį judesiuku
jog ši ataka iš jo pusės jau baigėsi, žingsnių nėra ir perdavimas, kuris galėjo pasibaigti dviem taškais ir rezultatyvių perdavimų Benetui. Žalgiriui vis dėlto pavyksta apsiginti, varžovai prameta. Laisvas Vecvagaras. Prieš tai pataikė iš 7 metrų per rankas, dabar laisvas iš toli atakuoja netaikliai. Ir pražanga Vecvagarui, kuris nespėjo užsimti pozicijos, nors pats Latvijas atsidūrė ant parketo, tačiau būtent jis korpusu žaidžia neleistinai ir Žalgiriui tai jau penktoji komandinė pražanga. Kordorė Benetas tos prie baudų metimo linijos. Žalgirio komandoje du keitimai, grįžta į aikštelę Edgaras Ulanovas ir Vaidas Kariniauskas. Kordorė Benetas trečiajame kelinyje nebetoks aktyvus, jo sąskaitoje antroje rungtynių dalyje taškų nėra, per pirmąją surinko 6. Na, o baigiant apie Žalgirio komandos komplektaciją, visi laukia Kšištofo atsakymo. Kšištofas Labrinovičius, vienas tų nuoširdžių krepšininkų, neturinčių ko slėpti, žiniasklaidai viešai pripažino, kad jis lygiai taip pat kaip ir brolis gali atsidurti Kijevo Budivelni komandoje ir kad su šia komanda vyksta derybos. Jeigu ne, yra nemaža tikimybė, kad Kšištofas liks Kauno Žalgirio komandoje. Ir tai bus, ko gero, paskutinysis atsakymas, kalbant apie tuos nematytus arba matytus veidus prieš naująjį sezoną Kauno Žalgiryje. Jeigu Kšištofas pasako ne, Žalgirį papildo legionierius aukštaūgis. Jeigu Kšištofas rungtyniauja, tada Žalgiryje beveik viskas aišku. Lieka tik tai konkurencija tarp tų kandidatų, kurie yra sudėtyje, Tauras Jogėla. Grumtynės po krepšiu. Atkovotas kamuolys ir du taškai nepaisant pražangos. Taigi plius baudos metimas. Žalgirio persvara šokteli iki 17 ir minutės pertraukėlės prašo Rakverės Tarvas. Komandos vyriausiasis treneris Madis Putko. Įsigykite Žalgirio abonementus bilietai LT. Žalgiris. Instinktas kovoti. Tauras Jogėla stos prie baudų metimo linijos, atliks vieną metimą, du taškus pelnė nepaisant pražangos, trečiosios pražangos, kurią užsidirbo 21-asis varžovų numeris Jūris Umbraško. Jūris Umbraško kaip pataikė pirmajame kelinyje tuos du tritaškius, kaip surinko 6 taškus, taip toliau nieko polime nebenuveikė. Žalgiris tolsta trečiajame ketvirtyje ir tai yra gerai. Jau 17 taškų skirio komandas, tą persvarą gali padidinti Jogėlą. Netaiklus jo metimas, kovoja dar dėl kamulio Edgaras Ulanovas ir tą daro sėkmingai. Nuo Račio Kerlėso rankos kamulis palieka aikštelės ribas. Jogėlą. Atmestas kamuolys, Milaknis laisvas, visiškai laisvas, dar turėjo laiko ir prisitaikyti ir perduot kam nors linkėjimų, bet vis dėlto, nepaisant tos erdvės, Žalgirio komandos snaiperiui ir vėl nepavyksta pasižymėti. Artūras Milaknis šiandieną pelnė tik tai du taškus ir progų pasižymėti minučio aikštelėje. Nei komandos draugai, nei Iliesas Zurosas jam negailėjo. Kerlėsas pražanga prieš jį Edgarui Ulanovui. Metimo metu, bet kuriuo atveju Žalgiris jau viršijo leisti nuo komandinių pražangų skaičių, tai Giraitis Kerlėsas prie baudų metimo linijos. Mes laukiame kai kurių Lietuvos rinktinės krepšininkų, laukiame ir Estijos rinktinės krepšininko papildysinčio Žalgirį. Simas Anderis Vene labai sėkmingai rungtyniauja Estijos rinktinėje kaip tik šiuo metu, nes kaip tik šiuo metu Estijos komanda grūmėsi dėl galimybės 2015 metais žaisti Europos krepšinio čempionate. Ir Estus nuo to Europos krepšinio čempionato skiria vos viena pergalė. Tai reiškia, kad Simo Sanderio Vene
Ir visos Estijos krepšinio situacija dabar yra dramatiška ir intriguojanti. Estai Europos krepšinio pirmenybėse toli gražu nėra dažnas svečias, ypač finalinėme etape. Ir labai norėtųsi, kad mūsų kaimininė, kažkuria prasme, kaimininė Baltijos valstybė taip pat atsidurtų 2015 čempionate. Marius Rutkauskas grįžta į aikštelę, Rakverės Tarvas gretose, dešimtuoju numeriu pažymėtais marškinėliais rungtyniauja jis. Tie, kurie praleido šitą informaciją pirmoje rungtynių dalyje, dar kartą primintų, tai yra buvusio Žalgirio vadovo Gino Rutkausko sūnus. Tuo tarpu Edgaras Ulanovas čia baudos aikštelėje žaidžia nugarą ir galiausiai pats ryžtasi atakuoti per aukštesnį Marių Laksą. Edgaras Ulanovas yra pakankamai universalus krepšininkas, pirmiausia, jis yra kairė rankis ir tai yra dar vienas jo privalumas ir nepaisant to, kad nėra toks jau aukšta ūgis, kaip galbūt kai kurie jo konkurentai lengvojo krašto pozicijoje, sugeba gerai žaisti vienas prieš vieną, kad ir pastarajame epizode. Cordore Beneto devintasis taškas mažina atsilikimą iki 15. O čia Tauras Jogėla. Aktyvus jis po varžovų krepšių verpstė ir dar vieną pražangą prieš Taurą Jogėlą. Taigi dar kartą prie baudų metimo linijos stos. Jis, Tauras Jogėla. Taip pat turėjo aktyvę vasarą. Jis rungtyniavo Tomo Pačeso treniruotoje 20-mečių rinktinėje ir atstovavo Lietuvą Europos krepšinio čempionate Estijoje. Dar kartą nepataiko baudos metimo Tauras Jogėla, prieš tai taip pat nepavyko pasižymėti. Ir Tauras Jogėla, sunku pasakyti, ir tai buvo Tomo Pačeso sumanymas prieš pat čempionatą, kuomet dar nebuvo aiškus galutinis dvyliktukas, bet Jogėla buvo atsidūręs ties iškritimo iš galutinės sudėties riba. Galiausiai Tomas Pačesas vienu paskutiniųjų kvietimų praktiškai pasirinko Tauro Jogėlą vykti į tą Europos čempionatą. Krepšinio ekspertai kalba apie tai, kad Tomas Pačesas tiesiog norėjo sutelkti krepšininką ir taip priversti dar labiau susimastyti ir mobilizuotis, kalbant apie patį save. Panašu, kad pavyko, nes Tauras Jogėla buvo labai svarbus 20-mečių komandos žaidėjas Europos čempionate. Čempionate, kuriame lietuviai 20-mečiai nei pagal sudėtį, nei galų gale, pagal pavardės nebuvo favoritai. Tačiau nedaug trūko, kad patektų į pusfinalį ir tas nelemtas mūšis su italais. Tos rungtynės, kuriuose italai nebe pirmą kartą mūsų istorijoje sugebėjo išsikrapštyti tiesiog neįtikėtinais būdais, dėja baigėsi nesėkmė lietuviams. Ką padarysi? Liko dar vienas čempionatas. Šią vasarą tas čempionatas jau greitai. Jau rugsėjo 4-ąją. Ir tas čempionatas prasidės mums, lietuviams, labai tikint savo komandos sėkmę. Rugsėjo 4-ąją Lietuvos ekipa jau bus Slovenijoje ir rugsėjo 5-ąją žais pirmasis rungtynes su Serbijos komanda B grupėje. Beje, Sporto TV tinklalapyje jau netrukus kitą savaitę rasite B grupės apžvalgą. Šią savaitę jūs supažindinsime dar su C ir D grupėmis. A grupės apžvalgą taip pat jau galite rasti mūsų tinklalapyje. Cordore Benetas žingsniai, aišku, čia yra žingsniai, daug norėjo. Norėjo taškų, norėjo pražangos, negavo nieko. Tarvas amerikietis ir tenka grįžti į gynybą Estams. 18 taškų skiria komandas. Taigi Žalgiris, nors antrajame kelinyje leido varžovams susikurti šiokią tokią intrigą ir šiokią tokią šansą, kada Tarvas priartėjo dviem taškais. Vėliau Žalgiris vėl grįžo prie savo būdingos persvaros, ji didžiojo laiko dalį buvo dviženklė. O dabar, ypač trečiajame ketvirtyje, balansuoja ties 16-18 taškų riba. Ieško Kariniauskas Milaknio, ten krašte praranda kamuolį, tiesa Artūras Milaknis šiandieną naudos neatneša ir jo tolimi metimai, net ir turint daug laisvės, skrieja pro šalį. Galbūt reikia mesti per rankas. Šiandieną Kaspar Svetsvagars, turėjęs tokią progą iš 7 metrų, pasinaudojo ją. Šiaraitis Kerlesas, 7 sekundėms likus iki atakai skirto laiko pabaigos, meta laisvės, pastebėjo komandos draugas Silveris Lepikas. Ir rezultatyvus estų išpolis čia Kauno sporto halėje. Stepo būtų to taurės turnyro. Antrose pusfinalio rungtynėse. Kariniauskas. Arčiau krepšio laisvas iš toli. Meta ir sėkmingai tai daro Justas Tamulis.
19 taškų, taigi naujas Žalgirio rekordas šio vakaro rungtynėse. Praėjusiais metais Stepo Butauto taurės turnyrą čia Kauno sporto halėje stebėjo didesnis būrys sirgalių. Taip, įėjimas mokamas, bilieto kaina 10 litų, bet kuriuo atveju panašu, kad Lietuvos krepšinio visuomeniai to krepšinio šią vasarą yra per akis. Galbūt įtakos tokiam menkam susidomėjimui čia Kaune šiuo turnyru turi ir silpnesnė Žalgirio sudėtis. Faktas, kad tiek daug garsių pavardžių ir tokio būrio Europos krepšiniai pažįstamų veidų Žalgiris šį sezoną neturi. Artūras Milaknis prie baudų metimo linijos, jo rankose galimybė perkopti 20 taškų persvarą Žalgiriui, tačiau ir baudos metimas skrieja pro šalį. Artūras Milaknis žaidė su Athletes in Action komanda antrose Žalgirio draugiškose rungtynėse, žaidė ir su Mercerio universitetu ir pelnė atitinkamai po 10 ir 8 taškus. Tose pirmose rungtynėse Milaknis pataikė 3 tritaškius iš 6. Šiandieną ne vienas tolimas metimas nepasiekė tikslo. Kariniauskas bus čia kažkas, pražanga prieš jį. Taigi dar 2 baudos metimai Milakniui prieš tai pataikius vieną iš 2. Vaidas Kariniauskas šiandieną yra vienas iš 2 Žalgirio krepšininkų, kuriam dar nepavyko pelnyti taškų. Tas antrasis yra Nerijus Barauskas, kuris aikštelėje dar nepasirodė. Nerijus Barauskas yra vienintelis žalgirietis, kuris šiandien žaidžia taip mažai. Sakiau, kad nepasirodė, bet vis dėlto pirmoje rungtynių dalyje 2 minutės aikštelėje Nerijus Barauskas praleido. Tiesa, nieko, visiškai nieko nuveikti nesugebėjo. Dėl to taip neryškiai buvo matomas iš mano pusės ir nepastebimas. Kariniauskas, abu taiklus baudos metimai. Malonu matyti, kad šiandien čia į Kauno sporto halę susirinko toje pažįstamoje e-tribūnoje ir tam tikras būrelis Kauno Žalgirio ištikimiausių gerbėjų. Tiesa, jis netoks gausus, koks kažkada čia būdavo Kauno sporto halėje, arenoje, į kurią dabar Žalgiris sugrįžta tik tai vat tokiomis proginėmis akimirkomis, tai yra žaisti draugiškų rungtynių. Netaiklus Račio Kerleso metimas, paskutinis Žalgirio išpolis, 3-2, Milaknis pameta kamuolį. Sekundė ir 60 iki trečiojo kėlinio pabaigos. Per tą laiką galima kažką tai nuveikti, atlikti vieną perdavimą ir išmesti kamuolį į krepšį, taigi turėtų būti budru žalgiriečiai dabar. Ir metimas dviems ponams į vieną iš tribūnų. Po 3 ketvirčių plus 22, taigi Žalgirio kelias į tą Stepo Butauto taurės turnyro finalą. Panašu, kad gali tapti pergalingu. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man. Netrukus Sporto TV tinklalapio žiūrovų dėmesio ketvirtasis kėlinys. Na, jeigu šiandieną čia šiuose rungtynėse tiek daug dramos atrasti ir nepavyks, tiek daug intrigos įspausti taip pat, tai rytoj turėtų būti labai įdomu. Kauno Žalgiris tikėtina, kad pateks į finalą, o tame finale jau tikrai žaistų su Rygos VEF ekipa. Ir Rygos VEF pirmajame pusfinalio mače neturėjo jokių, visiškai jokių problemų su Valdemaro Chomičiaus treniruojamu Dniepropetrovsko Dnipro komanda. Klubu, kuri įveikė 43 taškais.
Šiandien panašu, kad irgi Žalgiris daug problemų su Rakvirės Tarvas komanda neturės. Ir rytoj Rygos VF komanda, kurios ekipa treniruoja šio vardo turnyro. To žmogaus, kurio vardu pavadintas turnyras sūnus, Ramūnas Butautas, taigi tame mače VF'as sieks ir revanšo. Žalgiris norėjo ketvirtąjį kėlinį pradėti keturiese, galiausiai prie to penketuko ryštasi prisijungti Justas Tamulis. Gerai. Na ir Rygos VF, mano supratimu, tą pirštinę rytoj Žalgiriui nebe pagrindo ir tikrai tvirtai galės mesti. Žalgiris nebe toks pajėgus, Rygos VF ne per kur nesusilpnėjęs. Taigi, Sporto TV tinklalapio žiūrovų dėmesiui, rytoj, transliacija čia iš Kauno Sporto halės, 17 valandą, įsijunkite ir pasižiūrėkite, 15 valandą transliuosime ir mažojo finalo rungtynės. Edgaras Ulanovas prieš tai pelnė 2 taškus, puskabliu, dabar čia kova dėl kamulio, kuri baigėsi sėkmingai Estams, taigi dar vienas šansas puolime jiems. Lepikas. Laksa. Pirmoje rungtynių dalyje Laksa pelnė 11 taškų, antroje jau tik tai 3. Ryštas įmesti iš 3 taškų zonos, pastebėjęs tai, kad Lukas Lekavičius atsitraukė. Sanderis Arė, jo metimas netaiklus. Tamulis, Ulanovas, Lekavičius, po krepšių ten Kupšas, Lukurioje būtų galima atiduoti perdaimą, tai ir daro dabar. Edgaras Ulanovas ir Mindaugas Kupšas po krepšių problemų neturi. Pasižiūrėkite į Kauno Žalgirio komandos penketuką. Ir žinoma, toks penketas nebus sezono metu, bet kai kurie iš šitų krepšininkų komandoje turėtų būti. Vis dėlto penketukas dublerinis. Lukas Lekavičius, Edgaras Ulanovas, Tomas Dimša, Mindaugas Kupšas ir Justas Tamulis. Talentingi, perspektyvūs, geri krepšininkai ir šiandien dieną jie jau yra prie Kauno Žalgirio komandos, pagrindinės komandos durų. Na, pirmoje rungtynių dalyje žadėjo apžvelgti ir tą galimą Žalgirio komandos sudėtį, kurią mes matysime kitą sezoną. Paulius Jankūnas grįžta į aikštelę, keičia į Edgarą Ulanovą, taigi paauga Žalgirio sudėtis aikštelėje. Be jokios abejonės, preliminariai jūs galbūt ir įsivaizduojate, kaip atrodys ta Žalgiris. Pabandysiu šiek tiek sukonkretinti tą vaizdą, kurį mes matysim. Metai iš toli Raitis Kerlesas tai daro netaikliai. Taigi, į žaidėjai, be jokios abejonės, komandoje tikrai bus Justinas Dentmontas. Antruoju į žaidėjų turėtų žaisti Vytenis Čižauskas. Dėl trečiojo į žaidėjo pozicijos gali įvykti grumtynės tarp Kasparo Vecvagaro ir Luko Lekavičiaus. Tokia yra įžaidėjų grandis. Trys įžaidėjai komandoje turėtų būti. Kol kas favoritas Vecvagaras. Lekavičius šiandien taip pat žaidžia neblogai. Čia minutės per traukėlę, po jos plačiau apie būsimą Žalgirio sudėtį. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Čia šiokia tokia proga pasidžiaugti šokėjomis, aš grįžtu prie sudėties. Taigi pagrindinis žaidėjas Dentmontas, antrasis Čižauskas, trečiasis ko gero Vecvagaras, arba Lekavičius, jeigu to trečiojo prireiks, atakuojantys gynėjai. Starto penkete turėtų būti Martynas Pocius, jį dubliuotų Artūras Milaknis. Lengvėjai kraštai, starto penkete greičiausiai arba Simas Anderis Vinė, arba Vytenis Lipkevičius. Na, jie abu komandoje bus ir viens kitą dubliuos, kol kas panašu, kad Simas Anderis Vinė galbūt turi realesnių galimybių būti penketuke, pagrindinėme penketuke. Kraštai, Tadas Klimavičius, Paulius Jankūnas, Jankūnas greičiausiai pagrindinis kraštas, vėlgi priklausomai nuo to, ar liks komandoje Kšištofas ar ne, ir kas papildys Žalgirį, jeigu Kšištofas neliks, šiai minutį Jankūnas ir Klimavičius, ir vidurio puolėjai, Robertas Jeptokas, Mindaugas Kupšas ir Artūras Gudaitis, šie trys krepšininkai Žalgiryje jau tikrai bus. Robertą Jeptoką mes žinome, Kupšas Lietkabelyje pelnydavo po 10 taškų, atkovodavo po 6 kamuolius, čia Jankūno taškai, Artūras Gudaitis.
praėjusiame nacionalinės krepšinio lygos sezone buvo išrinktas treneriu, išrinktas naudingiausiu jaunuoju krepšininku, tai yra geriausiu jaunuoju talentu. Ir nebereikalo, Artūras Gudaitis buvo naudingiausias Žalgirio dublerių krepšininkas, atvedęs tą komandą į nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvirtą. Gudaitis per rungtynes pelnydavo po 16 taškų, atkovodavo po 9 kamuolius, blokuodavo po 2 metimus ir surinkdavo po 18 naudingumo balų. 2 m 8 cm ūgio polėjas gali žaisti ir vidurio polėjo, ir sunkiojo krašto polėjo pozicijose, taigi Žalgiriui tokio žaidėjo reikia. Viena vertus, kita vertus, juk niekada neaišku, kas gali patirti traumą. Nieko nesinori prikarksėti, niekam nieko nesinori linkėti, bet tiek Tadas Klimavičius, tiek Robertas Jevtokas, tiek Paulius Jankūnas yra žmonės, kurie praėjusį sezoną ir dar anksčiau problemų su sveikata turėjo. Nu, dabar Paulius Jankūnas. Vienas gražesnių rungtynių epizodų, toks Paulius Jankūnas mums yra gerai pažįstamas ir jo dėjimas į krepšį, jo jau 15-asis taškas primena mums dar kartą, kad Paulius gali nežibėti tris kėlinius, Paulius gali nesistengti rinkti taškų, kad ir visas rungtynės, bet galiausiai jis anksčiau ir vėliau išaus ir dabar jis tampa rezultatyviausio komandos krepšininkų, aplenkiančių ir Edgarą Ulanovą ir Tadą Klimavičių. Klimavičius surinko 13 taškų. Žalgirio persvara beveik 30. Ir Žalgiris jau yra viena koja finale. Vargu, ar dar gali bent teorinės viltis savo puoselyti tarvas iš toli metą, turėdamas nemažai erdvės. Jūris Umbraško jo metimas skrieja pro šalį. Tai va toks įdomus Kauno Žalgiris mūsų laukia kitą sezoną. Įdomus Žalgiris, kurį treniruos Ilgesas Zūrosas. Daug gerų atsiliepimų apie Ilgesą Zūrosą teko girdėti iš Žalgirio atstovų. 2011 metais prieš šios komandos vairo Zūrosas stovėjo ir nuo to laiko tiek Pauliui Motiejūnui, tiek ir kitiems Žalgirio administracijos žmonėms paliko gerą įspūdį. Jankūnas Čeliokavičiaus perdavimo sulaukė, jis ir pelno dar 2 taškus, jau 17 Jankūno sąskaitoje. Sėkmingas ketvirtasis kėlinys jam. Taigi Ilgesas Zūrosas, kai kurių Žalgirio atstovų netgi buvo paminėtas po Žuano Plazos mažiausiai antras treneris pagal kokybę, kada nors stovėjęs prie Žalgirio komandos vairo. Be abejo, tai yra subjektyvi pozicija, tačiau Liaupsi šis žmogus sulaukęs nemažai ir ne tik tai iš mūsų, ne tik tai iš Lietuvos krepšinio atstovų, tačiau jis treniravo ir Graikijos rinktinę, žinant kokia selekcija ir kokie pinigai Graikijos krepšinėje bent jau buvo, dabar jie mažesni, tai toks įvertinimas Zūrosui, aišku, yra didžiulis ir jau pakankamai iškalbingas. Kordore Benetas, 2 jo taškai. Na ir Ilgesas Zūrosas 2011 metais su Kauno Žalgirio komanda laimėjo nemažai. Laimėjo Lietuvos krepšinio lygą, Baltijos krepšinio lygą, Lietuvos krepšinio federacijos taurę, tiesa Eurolygoje. Nieko per daug nuveikti nepavyko. Žalgiris. Lekavičius iš toli. Dar vienas jo taiklus metimas. Lukas Lekavičius. Šiandien metė 3 kartus iš toli, 2 kart pataikė. Čia geras perdavimas. Gražėjęs to taka ir Aičio Kerlėso taškai. Eurolygoje Ilgesas Zūrosas tada su Žalgiriu iškovojo 4 pergalės. To užteko, kad žalgiriečiai patektų į top 16. Nu, top 16 etape Žalgiris pralaimėjo visas 6 rungtynes ir nieko daugiau nuveikti nesugebėjo. Tiesa, prisiminant tą sezoną, kuriame Zūrosui teko dirbti, reikėtų paminėti ir dar vieną pavardę. Tos pavardės Žalgiryje jau nebėra. Tos pavardės nebėra ir Lietuvoje, tos pavardės ieško ir policija. Va, laikai pasikeitė, Ilgesas Zūrosas grįžo į komandą, rado ją kitokią ir rado komandą, kurioje bus ką veikti. Tai yra pirmiausiai sukurti tą optimalų žaidimo modelį, tinkantį šiam jaunosios kartos ir patyrusio krepšinio dariniui. Na ir Ilgesas Zūrosas turi nemažai padėjėjų. Mums gerai pažįstamų žmonių. Gintaras Krapikas po ilgokos pertraukos sugrįžo į Kauno Žalgirį. Labai malonu bus jį matyti Žalgirio trenerių štabe. Gintaras Krapikas spėjo pasistažuoti Rusijoje. Ir žmogus, kuris yra pasakęs, aš esu žalias. Žmogus, kuris yra pasakęs, kur bebūčiau Žalgiris, man numeris vienas. Be jokios abejonės yra nusipelnęs dirbti trenerių štabe vėl. Ir be jokios abejonės Gintarui Krapikui čia sugrįžti bus malonu dirbti su visa širdimi taip pat. Yra, aišku, Saulius Štombergas, yra, aišku, Mindaugas Brazys, iš viso net 9 administracijos žmonės, 9 treneriai ir skautai prie Žalgirio komandos
žaidėjų dirbs. Toks būrys yra didžiulis, net ir visame Europos krepšinio kontekste. Pavyzdžiui, Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, įskaičiuojant ir trenerius, ir skautus, ir fizinio parengimo specialistus, yra 6 žmonės. Na, ir ko gero Žalgirį šį sezoną pagal trenerius, skautus ir visą kitą personalą lenks nebent Barcelona ar kokie nors prabangus Rusijos Ispanijos klubai, kurie atsiveža kartais net ir 35 žmonės į rungtynes. Šį sezoną Žalgiris irgi trenerių turės beveik tiek pat, kiek žaidėjų. Čia minutės per traukėlės paprašė Ilis Azurosas, dar po 2 taškų, kuriuos pelnė Estai. Tiesa, Žalgirio persvara 25 taškai ir šiandien ko gero mažai abejonių, kas rungtynės laimės. 4 minutės ir 20 sekundžių lieka, sakykime, iki rungtynių pabaigos. Bet vėlgi, lygiai taip pat, kaip mes kalbėjome apie Lietuvos rinktinę pasirengimo ciklę prieš Europos čempionatą, lygiai taip pat dabar kalbam ir apie Žalgirį. Tai yra tik tai draugiškos rungtynės, ir tai yra rungtynės, kuriuose treneriai ir žaidėjai žiūrėti į švieslentę apskritai negali. Ji neegzistuoja, jos nėra. Yra žaidimas, yra kokybė, yra progresas, yra pastangos ir noras būti galutinėje sudėtyje. Bet toli gražu nepagrindinis akcentas yra pergalių skaičius. Jo labiau, kad jeigu pergalės būtų taip stipriai akcentuojamos, jeigu tai būtų gyvybės ar mirties klausimas, tai Žalgiris darytų viską, kad kuo mažiau krepšininkų važiuotų į rinktinę, arba kad jie kuo greičiau sugrįžtų be jokių pertraukų iš tos rinktinės. Kad ir tas pats Vytenis Čižauskas. Jis jau baigė savo pasirodymą rinktinėje, tačiau jo komandoje dar nėra ir aišku, atsikvėpti Vyteniui reikia. Jis žaidė ir studentų rinktinėje, žaidė ir nacionalinėje komandoje, žais ir Žalgiryje ir ko gero prisijungs jau netrukus. Nerezultatyvus estų išpuolis, nepataiko. Iš toli 7 numeris Anderis Arė, nepataiko ir Justas Tamulis, kovoje dėl kamulio, Mindaugas Kupšas pralaimi, Mikelis Kurgas atsitvėrė Kupšą nuo kamulio. Ar Kauno Žalgirio komanda dabar jau gana intensyvių grafikų ruošis naujajam sezonui. Maris Laksa, 5 jo 3 metimas. Ir 19 taškas, tiesa, Marį Laksą kažkaip mistiškai sugebėjo Raitis Kerlisas pagal rezultatyvumą netgi aplenkti. Jau 20 taškų Raičio Kerliso sąskaitoje, taigi 2 žaidėjų praktiškai pastangomis. Šiandieną važiuoja Tarvas automobilis. Na, ir jau rugsėjo 7 dieną, tai yra maždaug po savaitės, Kauno Žalgiris dalyvaus kito garsaus ir nusipelniusio Lietuvos krepšinių trenerio vardo turnyre Vlado Garasto kompeticijoje. Tas turnyras vyks rugsėjo 7-10 dienomis. Ten bus 6 komandos ir ten, koksai būrys, garsių vardų susirinks. Klaipėdoje vyks tas turnyras ir tame turnyre be Žalgirio komandos taip pat dalyvaus Vilniaus Lietuvos rytas, Klaipėdos Neptūnas, Krasnodaro Kubань Lokomotiv, Kijevo Budivelnik ir Nižni Novgorod komandos. Sutikite, būrys rimtas ir turnyras, kuriame pasirengti, pasiruošti, pasitestuoti ir pasitikrinti savo mechanizmus, savo polimo ir gynybos variklius tikrai bus galima iš peties. 22 taškai skiria komandas, didžiausia persvara 29 berods buvo šiandieną. Dažnai sudėtimi rotuoja Ilijas Azurosas, dabar Mindaugas Kupšas užleidžia vietą aikštelėje Taurųjų Gėlai. No, Mindaugas Kupšas iš karto atsidūrė prie Ilijas Azuroso, negrįžtant atsarginių suolo. Azurosas braižo kažką ten komandos aukšto ūgiui. Lukas Lekavičius. Bravo Lukui Lekavičiui. Dar vienas jo 3. 11 taškas. 3 taiklus jo metimas iš toli. Pelnė šiandien jis ir 2 taškus iš žaidimo, atliko kelis rezultatyvus perdavimus, kiek tiksliai negaliu, labai brandžiai vadovauja komandos žaidimui, neklysta ir jeigu Kasparas Vecvagaras minimas kaip labai realus kandidatas tapti trečiuoju Žalgirio žaidėju, tai šiandienos rungtynės mum parodo, kad Lukas Lekavičius gali tapti gerų konkurentų Kasparui Vecvagarui. Vecvagaras šiandieną ko gero tą kovą netgi pralaimi Lekavičiui. Vecvagaro rungtynės dėl išnaudotų asmeninių pražungų apskritai jau baigėsi, jis pelnė 3 taškus tuo metimu iš daugiau nei 7 metrų. Nu, Lukas Lekavičius šiandieną labai brandžiai ir labai užtikrintai, taip kaip rungtyniavo jaunimo rinktinėje šią vasarą, taip ir šiandieną tą žaidimą atsinežęs į Kauno Žalgirį palieka sodrų ir gerą įspūdį mums. Lekavičius, Tamulis, Jogėla ir vėl neatsargus Jogėlos perdavimas.
Dar kartą anonsuoju, kad Sporto TV jūs prie kompiuterio ekranų pakvies ir rytoj 15 valandą mažasis finalas, kuriame dabar jau akivaizdu susitiks Valdemaro Chomičiaus treniruojamas Dniepropetrovsko Dnipro ir Tarvas komanda, kurioje rungtyniauja Marius Rutkauskas. Na, o didysis finalas 17 valandą. Tiesioginė transliacija iš Kauno sporto halės irgi sportotv.lt. Ir ten panašu, kad Kauno Žalgiris ir Rygos VEF. Čia minutės per traukėlę. Jos prašo Ilgės Azūrasas. Viena šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Taigi štai tokį Kauno Žalgirį mes šiandieną pamatėme pirmą kartą po tos vasaros pertraukos, pirmą kartą gyvai, pirmą kartą jau nebe uždarose rungtynėse. Žinoma, tai dar nėra tas tikrasis Žalgiris, žinoma, tai dar nėra ta galutinė sudėtis, ji keisis ir keisis kardinaliai. Kol kas, jeigu taip suskaičiuotume pavardžiui, tai 20 žmonių netgi gal ir daugiau yra Žalgirio kandidatų sąraše. Aišku, kelios iš tų pavardžių jau garantuotai išsibrauks ir neminint atskirai žmonių, ne visi jie bus kito sezono Žalgiryje. Situacija, kodėl Žalgiris bus toks, kodėl nebus toks galingas, bent jau pagal sudėti, kaip buvo anksčiau, irgi yra aiški. Žalgiris priverstas taupyti, Žalgiris gyvenęs ne pagal kišenę, dabar privalo susiveršti diržus. Na, čia matėm, ko gero, bene pirmoji Luko Lekavičiaus tikrai neteisingą sprendimą. Paprasčiausiai, kaip įžaidėjas, jis privalo matyti rungtynių laikrodį ir jo nepamatęs, Lukas Lekavičius ryžosi dar pasivarinėti, žaisti ilgiau. Net neįvertindamas to, kad rungtynių atakai skirtas laikas artėja į pabaigą. Agresyvi dabar. Agresyvi Lekavičiaus gynyba. Prarastas Tarvas kamuolys ir Jogėla iš viršaus. Dar taip kumščiu suspaudžia Tauras Jogėla. Pats patenkintas šiuo epizodu. 24 taško persvara įgyja Kauno Žalgiris, 100 taško galbūt šiandieną pelnyti nepavyks. Dar kartą ties klaidos ribą rungtyniauja Tarvas ir du kartus iš eilės ties klaidos ribą. Jogėla aktyvus gynyboje ir toliau. Na, Tauras Jogėla po dėjimo atrodo užsivedęs ir dabar jis tą užsivedimą atsineša į kitą aikštės pusę. 3 sekundės Tarvas atakai paskutinėmis taiklė atakuoja Raitis Kerlisas, kuriam šių rungtynių pabaiga klostosi gerai. 24 taško jo sąskaitoje jau iš viso, iš tų 24 kokius 16-18 Kerlisas pelnė būtent antroje rungtynių dalyje. Prasidėjo paskutinė rungtynių minutė. Tomas Dimša iš viršaus grūdo kamuolį į krepšį. Tomas Dimša, patirties Kauno Žalgirio pagrindinėje komandoje, jis jau turi tikslą patekti į tą pagrindinę kitame taip pat. Čia pražanga ketvirtojo komandinio Žalgirio, taigi baudų metimai dar nebus metami. Tarvas apskritai dar neprasižengė ketvirtajame kelinyje nė karto. Panašu, kad be pastangų jau į tą ketvirtąjį kelinį žengė estai. Nieko jie nebesitiki, nieko jiems nebereikia. Ir šiandieną čia Kauno Žalgirio komanda iškovoja trečiąją pergalę pasirinkimo cikle. Ir rytoj 17 valandą žais su Ramūno Butauto Rygos VEF komanda. Žalgiris taip pat rytoj kovos dėl pirmojo titulo šiame sezone. Jeigu žalgiriečiai laimi, tai tas trofėjus jau Žalgirio komandos rankose ir antrus metus iš eilės. Dar pražanga čia. Fiksuoja rungtynių arbitras 8 numeriui. Andriui Metsaru. Na, Stepas būtų tas legendinis vardas, kuriam taip pat ši Kauno sporto halė būtų gerai pažįstama. Jau amžinatilsį nusipelnęs Lietuvos krepšinio specialistas. 3 kartus Europos čempionas, olimpinių Helsinkio žaidynių vicečempionas, 75-aisiais, 8-aisiais, 3 sezonus treniravęs Kauno Žalgirį. Šiandieną čia yra mūsų dvasia. Šiandieną jis čia yra jaučiamas ir šiandieną jis čia. Jo vardo turnyras Kauno Žalgiriui prasideda sėkmingai. 92-66. Ir rytoj dar kartą kviečiu jūs visus sportotv.lt tinklalapyje būti ir stebėti Kauno Žalgirio komandos finalo rungtynės. Aš Karolis Tiškevičius, jums sakau gero vakaro ir su pergale visus Kauno Žalgirio komandos gerbėjus. Viena šalis, viena komanda.
Kartu mes laimėsim. Top Sport.